Šiandien žiniuose. Alitoje rengti 3 nauji Alitos mylių miesto vartai. Labai labai džiaugiuosi, kad tokie vartai pasitiks miesto svečius arba alitiškius. Alitaus kraštotyros muziejus pristato naujovę virtualius turus po Antano Jonyno ir Anzelmo Matučio muziejus. Turime šiandien 3 virtualius turus. Vienas yra didesnis, yra apimantis ir Alitaus kraštotyros muziejus, archeologijos muziejus. Alitoje vyksta Lietuvos plaukimo čempionatas. Labas vakaras, su jumis Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Alitiškių iniciatyvų idėja įgyvendinta. Alitiškius ir miesto svečius pasitiks ir išlydės unikaus Alitos mylių miesto vartai. Šiandien atidengti nauji Alitaus miesto vartai sukurti pagal brolių menininkų Algirdo Remigijaus Gataveckų bei komunikacijos specialisto Artūro Mažiaikos Alitus mylių ženklą. Nauji miesto vartai pakeitė senus riboženklius naujojoje Santaikos ir Ulonų gatvėse. Kad būtent tokio riboženklio reikia miestui, nusprendė patys gyventojai. Alitaus miesto savivaldybės taryba dar 2018 metais patvirtino tvarkos aprašą, leidžiantį patiems miestiečiams nuspręsti, kaip turėtų būti puošiamos viešosios miesto erdvės. Tam numatytas finansavimas mažos vertės projektams skiriama iki 25 tūkstančių eurų, didelės vertės projektų iki 150 tūkstančių eurų. Iš tikrųjų, Lietuvoje ne tiek daug objektų, kurie atsiranda žmonių sugalvoti. Tai idėja yra unikali. Vartų Alitus jau neturi daugiau nei 10 metų, neturėjo. Ir šiandieną po pusantrų metų praktiškai diskusijų, po derybų, po tai, kad atsiradusi idėja alitiškių galvose pateikta, alitiškiai prabalsavo už tokius vartus, kad jie norėtų būtent tokių vartų. Ir šiandieną matome jau finišo tiesioje, kad tie vartai atsiranda. Be abejo, tai yra brolių Gataveckų autorinis darbas kartu su kūrybininku Artūru Mažiaika, kurie pateikė visą vizualizaciją ir įmonė pagamino vartus ir nuo šiol šie vartai pasitiks alitiškius, pagaminti 3 vartai, pasitiks alitiškius atvažiuojančius arba miesto svečius atvažiuojantis miestą arba išvažiuojančius. Tai tikrai turim daug labai gerų vertinimų iš kitų miestų, iš dizainerių ir dėl vartų būtent Alitaus mylių ženklo ir dėl tų vartų dizaino, tai džiaugiamės, kad vartai atsiranda ir labiausiai džiaugiamės, kad tai yra miestiečių sugalvota idėja. Unikalūs miesto vartai ne tik pasitiks ir išlydės alitiškius ir miesto svečius, bet ir bus miestą identifikuojantis simbolis, sako vienas iš ženklo Alitus mylių autorių Artūras Mažeika. Kaip žinote, miestas čia yra patvirtinęs šitą oficialų ženklą ir jame yra kiek daugiau informacijos negu tik užrašas. Tai jeigu mato, tenai matom ir širdelę dar ir jinai susideda iš roželės ir sudėjus 3 roželės gaunasi širdelė. Ir apatinė dalis, irgi matot, yra sudaryta iš roželių, tarytum miestas laikosi ant tradicijų. Nes roželės yra dzūkų tautodailė naudotos ir taip norėdami išreikšti pagarbą ir atkartojom kitokių pavidalų ir miesto herbo roželę iš esmės. Tai kita prasme mes perteikėme jas ir pabandėm tai šitoj konstrukcijoje atvaizduoti. Pagrindinis tikslas suteikti miestui veidą ir kad pagaliau miestas būtų kažkaip tai identifikuojamas, tai mano darbo tikslas ir yra, kad žmonės kažkaip tai identifikuotų miestą. Nu tai mes einam per jausmą miestui, tai o visa kita yra tiesiog detalės, kurios padeda tai perteikti žmonėm ir įdėti į lūpas tam tikrą informaciją, kad jie kalbėtų, bendrautų ir skleistų žinią apie miestą. Iš tikrųjų, prieš daugiau nei 10 metų, manau, dalis alitiškių atsimena, buvo betoniniai vartai, kurie pakrypė, kurie nebuvo išvaizdus. Be abejo, įvažiuojant į miestą, išvažiuojant iš jo, tu pastebi miestą. Tai yra pirmiausias ženklas, kuris pasitinka. Tai kad nebūtų tik tai balta lentelė su judom raidėm, o kad būtų kažkoks kitoks ir naktį pravažiavus, tu supranti, kad atvažiavai į miestą. Aš manau, kad daugybė sostinių ir kadangi mes turime kelią nuo Lenkijos šitoje vietoje pravažiuoja pro miestą, tai galbūt staptels, pasižiūrės ir kas svarbiausia, tai kad tam žodį Alitus užkoduotas žodis mylio. Tai mums tai yra labai svarbu. Tamsiu paros metu miesto vartus apšvies saulės energijos gaminama elektra.
kaip žinot, Alytus žalias miestas eina į tą pusę, tai va čia tokie pirmieji bandymai kažkaip tai pradėti su ta žalia energetika. Tai taip ir kilo tai, tame projekte įtraukti ir saulės baterijas. Tai pakankamai galbūt administracijai naujas dalykas, bet iš esmės mes manom, kad tokiu keliu reikėtų keliauti ir kituose projektuose, tai todėl čia toks irgi savotiškas bandymas yra. Naujų riboženklių įrengimas užtruko 1,5 metų, tam prieštaravo kai kurie Alytaus politikai. Projektas nuo tada, kada miestiečiai prabalsavo šią idėją, praėjo 1,5 metų, bet mes puikiai suprantame, kad reikėjo suprojektuoti, reikėjo nusipirkti techninį projektą, suprojektuoti, tada nusipirkti statybos darbus. Tai nesidaro per vieną dieną tokie darbai, nes vartai yra unikalūs ir tokių nėra kitur. Tai šitoje vietoje 1,5 metų tai yra nemažas laiko tarpas, bet mes įgyvendinom tai, ko miestiečiai nori. Tai ar vėliau ar anksčiau, geriau vėliau nei niekada. Aš manau, kad visą laiką, bet kurį daiktą paėmus, yra gražu, negražu, patinka, nepatinka, vertinam, nevertinam. Aš manau, kad taip yra ir buvo ir bus. Tai mes visi turim skirtingą nuomonę, skirtingą patirtį, supratimą, skirtingą požiūrį net galbūt, skirtingos patirtys gyvenimiškosis amžius ir panašiai. Tai šitoje vietoje man asmeniškai tai yra wow, tai yra labai gražu ir aš labai labai džiaugiuosi, kad tokie vartai pasitiks miesto svečius arba lytiškius. Nu matot, miestas yra pakankamai didelis ir jisai nėra vienspalvis. Tai aš manau natūralu, kad atsiranda kam patinka, kam nepatinka ir kažkokios tai idėjinės kovos. Konflikto visko buvo, kalbų buvo, buvo ir pagirų, visko buvo. Tai aš manau normalus labai procesas ir aš tą žiūriu labai natūraliai. Naujų Alytaus miesto vartų įrengimas atsiejo 144 tūkstančius eurų. Rūta Kašėtienė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Dėl karantino apribojimo Alytaus kraštotyros muziejus lankytus priims virtualiai. Nuo šiol žmonės galės lankytis virtualiuose Antano Jonyno Anzelmo Matučio muziejų turuose. Kaip sekėsi juos sukurti ir ką žmonės apsilankė juose ras, domėjusi Indrė Grigalevičiūtė. Lietuvoje įvestas karantinas siekiant suvaldyti koronaviruso pandemiją stipriai palietė kultūros ir meno sritis. Antrą kartą dėl šios situacijos užsidaryti priverstas Alytaus kraštotyros muziejus pristato naujovę. Virtualius turus po Antano Jonyno ir Anzelmo Matučio muziejus. Lietuvos kultūros taryba kvietė teikti paraiškas konkursui. Na ir mes taip labai greitai, labai intensyviai dirbdami paruošėme tą paraišką ir mums pasisekė. Na ir štai dabar turime šiandien 3 virtualius turus. Vienas yra didesnis, apimantis ir Alytaus kraštotyros muziejus, archeologijos muziejus. Ekspozicijas, na ir labai tikimės, kad sulauksime išties labai daug lankytojų. Alytaus kraštotyros muziejaus edukacijos informacijos skyriaus vedėja Irma Žvinakienė tikisi, jog virtualūs turai padės žmonėms susipažinti su Antano Jonyno ir Anzelmo Matučio asmenybėmis ir vietomis, kuriuose pastarėjai gimė ir gyveno. Na, tenaise galėsite pasivaikščioti 360 laipsnių kampu apsižvalgyti, pasižiūrėti, kaip atrodo erdvės. Na ir pačioje ekspozicijoje yra aktyvūs taškai, kuriuos paspaudus galima bus pasiskaityti, išgirsti, apžiūrėti eksponatus. Na, kiekviena ekspozicija, na, taip nutarėme, kad turės po 3D modelį, kurį bus galima ir sukioti, apsižiūrėti, prisiartinti, nusitolinti. Na, beveik kaip muziejuje. Ir mažvina kenėvilės, juk sukurti virtualūs turai padės pritraukti naujus lankytojus. Virtualiuose turuose yra, na, po kiekviename muziejuje, memorialiniame, po 6 taškelius informacinius, kurie atskleidžia, na, tokią, pavadinkim, torto viršutinį aukštą. Paragavome, pasižiūrime, na, o visgi gal norėčiau aš čia užeiti. Na ir tada jau atsipjauname gabaliuką, užėję čia į muziejų. Tai labai tikimės, kad virtualūs turai bus tai, dėl ko po karantino norėsis užeiti tikrai ir sužinoti, žinoma, daugiau. Nes nei vienas virtualus turas nebus toks išsamus, kaip kad pabuvimas šioje erdvėje ir, žinoma, gido pasakojimas. Memorialiniai muziejai Lietuvoje saugoja ne tik prisiminimus apie asmenybės, bet ir pastarųjų daiktus, laiškus, kūrybos palikimą. Kai kalbame apie asmenybę,
tai atėję į tos asmenybės namus, mes greičiausiai pajausime jo dvasios dalelę likusią. Ir taip galime pažinti, na, koks tai žmogus buvo, kas jam buvo svarbu, kuo jis gyveno ir, na, galbūt kiek ir įsikvėpti save, įkvėpti kitus. Tai, manau, memorialiniai muziejai iš ties yra, na, ta erdvė, kurioje galima atrasti iš ties labai įdomių ir naudingų dalykų. Alytaus kraštotyros muziejaus edukacijos informacijos skyriaus vedėja tikino, jog Antanas Jonynas buvo labai charizmatiška asmenybė. Jeigu ne jo, na, asmeninė tragedija, tai liga, po kurios jis apako, na, manau, mes turėtumėm kur kas galbūt ir didesnį palikimą šio žmogaus. Tačiau, ką jisai padarė, tai jis iš ties padarė labai daug. Jisai pakeitė iš esmės neįgaliųjų situacijoje visoje Lietuvoje. Na, tai kadangi 1944 metais jis buvo, na, vienintelis aklasis, kuris turėjo aukštą išsilavinimą. Ir Mažvina Kieniai pripažino, kad Antano Jonyno kūryba iki šiol yra vertinama įvairiapusiškai. Vieni sako, kad, na, ji yra pernelyg ideologinė, na, neslėpkime, tokia ji irgi buvo, bet iš ties labai vertinga yra jo ankstyvoji kūryba, kuri priskiriama yra ne romantizmo krypčiai. Na, vienas įspūdingiausių ir žinomiausių kūrinių, tai yra visiems puikiai žinoma daina "Aš mylėjau tave, tau nežinant". Tai šios dainos žodžius Antanas Jonynas rašė išties labai ilgai, keletą dešimtmečių, ir daugelis atlikėjų, na, vienokią ar kitokią melodiją pritaikydavo. Tuo tarpu šiandien yra minimos 98-osios Anzelmo Matučio gimimo metinės. Šis rašytojas savo kūrybą skatino vaikus mylėti gamtą, teigia ir Mažvina Kieniai. Na, Matučio asmenybė buvo iš ties tokia ryški ir ji buvo labai lengvai prieinama vaikams. Vaikai jį mylėjo. Ir tai rodo susitikimai, na, norai susitikti su poetu ir jo perkamas knygelės. Indrė Grigelevičiūtė, Marius Šugunevičius, Dzūkijos televizija. Na, o toliau žiniuose matysite dienos kriminalus. Prienų rajono policijos komisariate gautas vyro pareiškimas, kad 2020 metų gruodžio 26 dieną apie 21 valandą buvo pavogta jam priklausanti piniginė. Nuostolis 800 eurų. Įvykis tyrimas. Lazdijų rajono policijos komisariate gautas pranešimas, kad sausio 5 dieną apie 5 valandą vykstant į Lietuvą, kelyje Lenkija Lietuva mikroautobuse Mercedes-Benz du nenustatyti asmenys sumušė vyrą ir pavogė mobilio ryšio telefoną, piniginę su pinigais, asmens tapatybės ir banko kortelę. Nuostolis 750 eurų. Įvykis tyriamas. Sausio 5 dieną apie 17 valandą prie Nūrojo Nenaujosios Ūtos kaime netoli namų prieš vyrą smurtavo pažįstamas asmuo. Įtariamasis iš įvykio vietos pasišalino. Įvykis tyriamas. Sausio 5 dieną apie 22 valandą Lietuvoje Normandijos gatvėje vyro automobilio daiktinėje rastas folijos lankstinukas su viduje esančia įtariama augalinės kilmės narkotinė medžiaga. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Alytaus sporto rekreacijos centro baseine organizuojamos Lietuvos plaukimo čempionato varžybos. Varžybose dalyvavo per 300 plaukikų, kurie bando savo pasirodymais prasimušti ir atstovauti Lietuvos rinktiniai. Klaipėdoje surengtas Lietuvos plaukimo čempionatas. Jame dalyvavo ir 5 plaukikai iš Alytaus. Sėkmingiausiai Uostamiesčio baseine pasirodė Edvinas Kilmanas. Jis jaunių grupėje du kartus tapo čempionu. 100 ir 200 metrų plaukdamas krūtine, bei iškovojo antrąją vietą 50 metrų distancijoje.
Suaugusiųjų grupėje Edvinas Kilmanas 100 metrų krūtine užėmė ketvirtąją poziciją, o 50 ir 200 metrų krūtine liko penktas. 16-ąjį gimtadienį neseniai atšventusiam trenerio Viktoro Jonavičiaus auklėtiniui geriausia dovana tapo jo įvykdytas Lietuvos plaukimo meistro normatyvas, kur 100 metrų krūtinę distanciją Edvinas įveikė per 1 minutę 5 sekundės ir 30 šimtųjų. Trenerio Romualdo Garbino auklėtinis Ugnius Kamandulis dalyvavo Lietuvos plaukimo čempionato finale, kuriame 7-ąją vietą iškovojo 50 metrų įveikęs Peteliške, o 50 metrų laisvojo stelius B finale finišavo 9-as. Trenerio Kestučio Margevičiaus auklėtinė Vilgustė Gustaitytė 100 metrų Peteliške finalą įveikė 8-ą, o 50 metrų nugara ir 50 metrų Peteliške plaukė B finaluose. Varžybose taip pat dalyvavo litiškiai plaukikai Livija Maldonytė ir Ugnius Višniauskas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Penktadienio naktį krituliai daugiausia sniegas kris daugelyje rajonų. Didesnėje Lietuvos dalyje kelius ir šaligatvius aptrauks plikledis. Vėjas dar labiau susilpnės, jo kryptis jau nebus pastovi. Penktadienio diena turėtų pradžiuginti sniego mėgėjus. Iš pietryčių priartėję pietinio ciklono genami drėgmės pritvinkę debesį sniegą neš į visą šalies teritoriją. Daug kur snaigiai skris didžiąją dienos dalį, o rytinėje Lietuvos pusėje vietomis numatomas ir smarkus sniegas. Čia kai kur formuosis šlapio sniego apdraba. Keliuose toliau išliks slidu, iškritęs sniegas slėps apačioje esantį plikledį. Vėjas bus nestiprus, besikeičiančios krypties, jo gūsiai sieks 3-4 metrus per sekundę. Artimiausią naktį Alytuje ir Vilniuje numatomas 1 laipsnis šalčio, Kaune ir Klaipėdoje temperatūra sieks 0. Artimiausią dieną Alytuje ir Vilniuje temperatūra nukris iki 1 laipsnio šalčio, Kaune jis sieks 0, tuo tarpu Klaipėdoje numatomas 1 laipsnis šilumos.